Sveiki, taigi žaidžiame sporę ir už kadrą esu nudirbęs šiek tiek dalykų, taigi įvykdžiau kažkur 3-2 misijas, gal ir 4, neatsimenu. Pagrinde ką padariau, tai yra pasirašėm vieną kontraktą su viena imperija dėl prekybos kelio, taigi ten, žodžiu, vyksta mainai kažkokie, prekyba, tiesiog alijansas ir jo, pardavinėjom savo prieskonius kitoms imperijoms, taip užsidirbam pinigų, visi laimingi, pinigai eina, labai gerai. Kitas dalykas, tai yra kita misija, kokia buvo, tai kad ten buvo pasakyta, kad visoj galaktikoje yra visur išmėtata visokiausių mineralų ir brangių dalykėlių, taigi mes turime vieną rasti ir štai čia nuskridęs mūsų skeneris parodė, kad kažkas yra ir tiesiog radome rubinų ir štai ir paėmėm rubinus ir juos kitoje misijoje reikėjo kur nors parduoti, tai pardaviau tai savo draugiškai imperijai ir taip dar daugiau pinigų įsidirbom ir padariau, atlikau dar vieną misiją. Bet yra dar vienas dalykas, ko čia neparodžiau, tai kad netyčia atsitiko taip, kad nuskridęs į vieną imperiją, netyčia paėmiau vieną jų prieskonį, nes galvau, kad na tiesiog jis mėtėsi. Ir pasirodo, jie labai supyko ir paskelbė mums karą, taigi jo, toliau matysite, kaip mes kariaujame su ta imperija. Sveiki, taigi filmuojame sporę ir toliau, na, truputėlį aš jums jau paaiškinau, kas ten įvyko, ką padariau ir dabar turime vieną misiją, tai ta viena misija yra nudažyti mums planetas. Tai jo, va turime dažų ir nudažysim štai čia esančiai planetai, gerai. Nu, davai. Pist. Gerai, nudažiau. Štai dar viena misija vykdyta, tai vat, kaip aš gavau tiek daug pinigų, o aš gavau pardavėdamas artefaktus ir prieskonius. Tiesą sakant, labai ilgiau buvau palikęs kokią valandėlę. Ir, net žodžiu, jo, pinigai, daug pinigų. Dabar man reiktų atmosferos generatoriaus. Kolonijos peko. Kas čia bus? Gerai. Po to reiktų nuskristi man į vidų šitos planetos mūsų. Išsitrinam viską, ką turime viduje. Tai yra visus augalus, visus gyvūnus. Atsilaisvinam vietos ir kai ką galėsim pasidaryti. Tai va, dabar mums reikia įsijungti štai šitą ir susirasti tą dulinį ir paspausti ant kiekvieno augalėlio. Ir turim pasimti kiekvieno po egzempliorių. Gerai, štai yra krūmas. Tadu. Dabar reikia didesnio krūmo, man atrodo štai šitas. Na, kad būčiau visiškai užtikrintas. Tai šitas krūmas. Na, jau pradėjau, tai paimam visus. Dabar reikia medžio, kuris bus štai čia. Labai gerai. Dabar reikia gyvūnų. Taigi, kažkodėl aš manau, kad štai čia tų gyvūnų ir yra, ne? Va, štai šitie gyvūnai. Na, paimsim truputėlį daugiau. Gerai, paėmėm truputėlį daugiau. Reikia rasti ir tokių gyvūnų, palauk, gal čia bus šitų gyvūnų? Ne, nėra. Tada truputėlį apskraidysim. Štai šitaip kaip nors darom ratus, apskraidinėjom, nieko nerandu. Štai radom. Paėmam. Dabar reikia štai šitą bastard. O, štai ir jūs. Štai ir turim. Pilnas inventorius visokiausių augalų ir gyvūnų. Ir turime ten tos du pekus. Ir dabar skrendame į savo
Vieną iš kolonijų, taigi duok prieskonio. Štai ir prieskoniai. Gerai, dabar skrenam. Ai, va, bet to aš tai čia vyksta treidai su viena imperija, tipo prekiaujam, tai yra... Neatsimenu, kaip tai vadinasi, tiesiog... Prekyba, prekybos srautas, kažkas tokio. Gerai, dabar, kaip matote, mūsų šitoj planetoj mes esame T1 klimato zonoje ir aš noriu jį pakelti. Taigi, atmosferos generatorius. Štai kaip matote, vanduo atsiranda ir laukiame, kol pakils į šitą zoną. Tai yra T2. Ir kai taip atsitiks, mums tai reikės užauginti visus augalus ir gyvūniją, padėti šitą planetą iš T2 iš kitos planetos ir turėtų čia normaliai palikti. Atsiras gera atmosfera. Gerai. To jau. Štai. Dabar beliko užauginti. Vienas užaugintas. Dar vienas užaugintas. Ir dar vienas užaugintas. Dabar beliko tik tais gyvūnus. Vienas yra. Kitas yra. Kitas yra. Ir dabar beliko paskutinį, tai dar vieną koloniją įveist. Štai ir atsirado. Na ką, štai viskas turim. Tai kas dabar čia vyksta? Yeah. Dabar galim pastatyti pastatų. Noriu factory. Nors padarom šitaip. Factory čia. Ir dabar pastata, gal nežinau, užteks. Ir dar kai ką atidarėm, tai jau dabar bus, tipo, pastatėm... Kolonijose pastatėm 5 pastatus. Ir man atrodo, kad mes atrakinom gyvūnus. Nejaugi. Nejaugi, man nėra nejaugi. Mes išsitrinsim visus šūdus. Bet pinigų mes nebeturim. Nu ką padarysi? Gerai, šituos trina, bet dabar mums gamins daugiau prieskonių, čia daugiau telpų, jau kaip matė, o tu kurmi, turime nemažai, čia tai jau gausime, gerai, nuskrendam prie šito, atskrendam atgal, ir paėmėm prieskonius, gerai, dabar man atrodo, jeigu nuskrisim į savo pradinę planetą, taipogi gausime prieskonių dar, ne, negavome. Bet šituos neapsimoka pardavinėti čia. O, kaip matote, ten jau daug ką galim pirkti, bet žinot, pinigų tai nėr. Pinigų tai nėr. Reikės gal AFK palikti kokiai valandai, kad prisikauptų prieskonių, po to galėsim pardavinėti. Gerai, tipo, ai, aš dabar su jais žiauriai gerai sutariu ir mes galim padaryti... Ir mes galime padaryti alijansą, taip aš ir padarysiu. Na, jiems pirmą, ne, neparduosiu, labai pigiai jaučiu nori. Diplomacija, alijansas. Alijansas. Yes, oh, dar atsirado kai kas, labai gerai. Tirin, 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 tirin. Ir štai galime pasiimti naują papildomą... Vat, laivelis, jis man padės skraidyti kartu. Gerai, norėčiau aš iš karto išsisaugoti, nes labai dažnai būna, kad užstringa ir turiu 4-5 kartus iš eilės per naują tą patį filmuoti, kas labai užknisa. Gerai, kad susigaudyčiau, kas čia vyksta, aš norėčiau šitiems šikniu... O, dar vienas, na gerai. O, čia kažkas yra, reikės nuskristi. Norėčiau jums parduoti šituos, nes jūs duodate daug pinigų už tai. Po to norėčiau, pažiūrim, 5000 vienas, gal aš galiu juos... O, tu kurime? Tai jau, aš noriu greitai tik tais pažiūrėti, gal aš čia brangiau parduosiu juos. Dėkim, ten nupirku už 5000, o čia parduosiu už 17000. Štai taip reikia daryti biznį, žmonės, štai taip reikia daryti biznį. Suki varkė. Nes mums jos reikės. Gerai, užpuolė mūsų planetą. Mūsų planetą užpuolė lopai. Mes tos lopus tuoj išlopinsim šį.
Kuris esat? Jo, pštararait, mano miestą pola. Gerai, ataikit. Mirk. Mirk. Bet čia ne piratai, čia yra ta kita imperija, kurios aš nemėgstu. Tiksliau, aš netyčia šių kažką pavogiau, labai netyčia. Tiesiog priskridau, galvojau, čia galima paimti tiesiog mėtos, bet priskridau ir... Ir paėmiau ir jie tapo mano super priešai. Na jau, čia netyčia buvo. Čia buvo viskas netyčia. Na tai. Gausim už tai ir pinigų, kad jie mumis užpuolė. Štai ir apginiam. Pasiemam štai šitą. O, pasiemam mini auto blasterį, tai toksai aparatas, kuris automatiškai už mane šaudo, tai tiesiog labai gera pagalba. Apsiginimas toksai. Stėdžiau reikėtas dalykas. Gerai, taigi aš su tavim bendrau daugiau nebenoriu, bet aš norėčiau iš jūsų nupirkti visus mėlynus prieskonius. Taip pat nuskrisiu čia, man atrodo, artefaktas bus. Pažiūrėsim, man atrodo, ir iš kitų planetų pas jūsų nupirksiu viską. Blem, aš tikiuosi, eik tu, načiu, nereikėjo taip daryti. Gerai. Ai, va, galiu viską, jėga. Ai, visko negalėjau, nebet liko pinigų, na ir gerai. Tai dabar iš ties parduosiu. Ai, va, štai čia dar reikia nuskristi, gerai. Nuskrendam štai čia. Ir... Ir štai čia kažkas bus. Kažkas. Na. Kur? Ai, va. Kas čia yra kažkoks pergamentas. Yes. Na, pasižiūrėsim, kas čia yra. Čia jau kad parduosim. Čia jau kad parduosim, nes jau nelabai ką durim daryti. O, jie. Na, aš pažiūrim, gal šitie nori parduoti. Bliam, turiu tik 4000, eina savo. Kem 5000, nope. Gal kas nors norės brangiau. Taigi, nuskrenda pas jūsų. Gal jūs priimsit už brangiau. Na, šituos jūs perkat. Na, šito neparduosiu. Gal šitoj vietoj pala brangiau parsiduos. Nes kažkaip čia įmė geriau. Jep, čia ėmė gerai. Na, gal mano planetai sau reikia parduoti, net nesivaizduoju. Nes plema, man pinigų reikia. Pažiūrim. O, davė jums prieskonio. Ir čia parduosiu, o, iškiam 5. Šitų, manau, kažkur galėčiau brangiau gauti. O, dar kažką radom, gerai. Pala, ten už 7000 pas savęs galėjau parduoti, o čia galėčiau parduoti. Ai, čia tokia pati planeta, man atrodo, jiems nereikia. Taip, jiems jų nereikia, tada reiškia, aš pas jų neskrendu. Čia tokia pat. Čia yra... Na, pažiūrim, kad ir kas čia yra. O šitiems gali būt, kad brangiai išeis parduoti. Blem, aš jau pasavęs, nes už 7000 gavau. Ai, va, šitiems, man atrodo, šitie, žiūrėkit, šitie turėtų brangiai imti. Nes jie turi mėlynus dažus. Blemba. Pala, nu aš iš jūsų nupirksiu visus mėlynus dažus. Jau 8 turit, gerai. Perku. Perku visus. Ir dar gal turėtumėt iš kitų savo planetų. Štai iš čia irgi aš pasiimsiu, nupirksiu viską. 3, gerai, čia toks mano verslas. Imu viską, imu viską. Taipogi aš norėčiau nuskristi ir ten, iš ten viską nupirkti. Perkam ir iš čia. Blamba.
Už 3000, man atrodo, sparduosim ir tą brangiau. Gerai, tada dabar beliko apskraidyti. Gal čia norės parduoti, nežinau. Žiūrim, dabar pardavinėjom juos. Ah, esu didelis kažkoks. Už 6000. Ne, kažkur man 17 siūlė. Kažkur 17 siūlė ir neatsimenu kur. Pažiūrim, nes jie jo, tai kroč, aš dabar apsigau save žiauriai. Okei, šitas neprijama, man kapas, dabar nebežinau, ką su tais prieskoniais daryti. Prisipirkau šūdą visokiausią. Aš 8000, pas savęs brangiausiai galiu parduoti. Gerai, dabar beliko parduoti tos mėlynus ir kitus. Šitie nedraugiški. Gal šitie nori? Nežinau, pažiūrim. Blema, kad tik išeitų. 4000, blema, aš už tiek panašiai pirkau. Tiesą sakant, neatsimenu, už kiek pirkau. Na, žiūrim, kas čia. Čia kažkokie, o, ką dar čia gal laimėjom. Jūs irgi nenorit man parduoti, tiksliau, nenorit pirkti. Gal yra iš viso kita imperija kokia nors. Štai čia. O, geras, gal jie norės. Yes. O, štai čia dar kažkas reikės nuskristi. Come in peace, come in peace. Aha. Na, čia gal jau ir gerai. Čia gal ir priimtina kaina už 3000. Ne. Vieną koloniją speką taip noriu iš tavęs. Small health. Paėmėm ir small health. Gerai, turim gyvybę daugiau. Nuskrendam čia, čia kažką kaip matau galima rasti. Tai va, dar yra man viena misija, kad tipo koloniją kitoje pasidaryti. Bet to reikia nepamiršti išsisaugoti. Reikia nepamiršti išsisaugoti, nes tuoj čiūjų crashins game'as vėl. Ir kur tu? O, štai tu čia. Ir kas tai yra? Ir tai yra... Spalva! Sky... Grininator, Sky Grininator, really? Sky, atmosferos color, čia yra color. Ai, aš ir... Ai, čia... Įdomiai. Gerai. Taigi, ką aš dabar padarysiu... Pala... Ką aš dabar norėjau padaryti? Ai, dabar įsiseivinti reiktų. Save. Ir aš dabar norėčiau... Kas čia tokie? O čia kurmi, čia priešai. Čia mane įneleisti. Gerai, parduodam tam ir dvarom visi kažkokią daryti. Nes jau čia... Makaronų trinimas gaunas. Arba vėliau parduosiu, nežinau, nes dabar net neįsizduoju, kam čia galim parduoti. O, mano užpuolė planetą. Na, palaukit tuoj tada. Priskrisiu pasimt prieskonių gal. Negavau nieko, na ir gerai. Ir nebenauriu. Dėėė. Kokios emocijos. Gerai, bet to man atrodo, daug kas... Aš man atrodo, jums nepasakiau, kodėl iš jūsų jie mane puola. Na, jo, man atrodo, kad nepasakiau. Atsitiko taip, kad... Blema, kaip man juos tada pagauti? Kad ir kažkai yra, aš jį paimsiu. Prieskoniai, yes. Atsitiko taip, kad... Aš netyčia privariau prie... Blemba, kaip man juos užmušti. Eina savo. Labai sunku, kai jis taip daro. Mes ne vienodų greičių skrendam, aš negaliu jo normaliai. Blemba, gal galiu su tokiam bombam. Nulopas. Ai, aš ko čia energy neturiu.
Nu ir blemba, nu reikti šik. Ne, rimtis, ką man daryti, aš energijos tai neturiu. Oh my god. Gerai, nuskrendu, čia irgi nusipirko energijos greitai. Oh, čia kažkokie violetiniai. Recharge, repair, gerai. Ai, karočiu, viską parduodu tau. Tebūnė, man tinka. Ir dabar reikia apginti tą savo vieną planetą. Oh, plemba. Plemba, aš jau noriu koloniją padėti, o tu čia man trukdai. Trukdai kaip raikint. Nu, ateik tu tik tais, ateik. Vat, vat kaip reikia. Štai ir nebėra. Va, čia tas pats. Yes. Labai gerai, viskas. Galiu pasimti prieskonius. Maladėts. Gerai, dabar man reikia tik susirasti Colonize One More Star System. Žvaigždžių planetą dar vieną. Tada reikia ir reiškia man kokią nors laisvą. Kuri būtų laisvą. Na, pavyzdžiui, norėčiau štai šitą. Čia jau kažkas, kaip matau, yra, bet still, tebūnie.